Labadiena. Šiandieną sužinosite, koks stilius būdingas patiems geriausiam pardavėjam ir vieną pardavėjų tipą, apie kurį dar pažadu nesate girdėję. Taigi iškart prie reikalo. Įmonė Gartner stebėjo 6000 pardavėjų, 90 įmonių ir prie išvados, kad pagal pardavimo stilių visus galima suskirstyti į kelis tipus. 3 pagrindiniai tipai. Pirmas tipas – kalbanti brošiūra. Pats pavadinimas labai puikiai nusako jo pardavimo stilių. Gerai žino produktą, jį mėgsta ar paslaugą žino ir pasakoja klientui. Antras tipas – santykių vystytojai. Tai žmonės, kurie puikiai išmano, kaip sukurti santykį, kaip jį išlaikyti, tokie geriečiai, geri draugai, geri partneriai. Ir trečia, pavadinau nelietuviškai, tai yra challengeriai. Challengeriai vadinam tarpusavį, tegul būna challengers. Jeigu reiktų lietuviškai provokatoriais vadinčiau, tai yra pardavėjai, kurie drįsta mesti iššūkį klientui, drįsta parodyti kitokią nuomonę, drįsta atkreipti kliento dėmesį į tam tikras netgi galbūt klaidas, tame kaip jis tvarko reikalus. Klausimas jums, kuris tipas pasirodė geriausiai pardavėjai? Kuris? Challengeriai. Gerai. Antras klausimas, kurio tipo yra daugiausia šiuo metu? Brošiūrų. Kaip atpažįstu brošiūrą? Jeigu per pardavimo mokymus simuliuojam pardavimo pokalbį ir pačioj pradžioj, būdamas kliento roliai, sakau, pasako, ką siūlai. Ir jeigu pradeda pasakoti ir siūlyti, žinau, turim brošiūrą. Neseniai turėjau pokalbį, kur, pardavėjas pradėjo pokalbį nuo prezentacijos, kurios metu man norėjo rodyti 30 skaidrių. Aš neleidau rodyti, sakau, kiek maždaug tai užims, sakė, pusvalandį. Tai tarkim, jau parodį, einam prie sekančią. Tai viskas aišku su brošiūrom, dabar klausimas tarp santykių vystytojų ir challengerio. Iš tikrųjų, tyrimas parodė, kad santykių vystytojai pasirodė gerokai prasčiau už challengerius. Taigi šiek tiek išsamiau apie abu. Pirmas dalykas, challengeris siekia patikti ir įtikti klientui. Tuo tarpu, santykių vystytojas, o challengeris jis nebijo keisti kliento mąstymą, kliento nuomonę. Vengia įtampos ir nepatogio klausimų santykių vystytojas. Challengeris atvirkščiai drąsiai diskutuoja apie rizikas ar problemas. Santykių vystytojas reaguoja į kliento poreikį, gali išklausyti poreikį, gali pasiūlyti sprendimą, tuo tarpu challengeris kūrė, formuoja kliento poreikį. O tas pats svarbiausias, kaip žinoti, ar turi pas save santykių vystytoją, kas esate vadovai. Jeigu pardavėjas ateina pas jūs, pas vadovą, dėrėtis dėl kainos savo klientui, turi santykių vystytoją. Jeigu derasi su klientu, greičiausiai yra challengeris. Ir galiausiai santykių vystytojas toks tampa patogių, fainų tiekėjų savo klientui, o challengeris tampa vertingų partnerių. Net jeigu challengeris neparduoda, klientas turi progą iš challengerio gauti vertingų įžvalgų. Jį užskaito kaip žmogų, kurio dėka kažką kitaip supratau, kažką kitaip permąsčiau. Taigi šiek tiek giliau į challengerius. Challengerio pardavimas prasideda nuo provokuojančios įžvalgos, tokio insighto, ne? Pavyzdžiui, vadovai dažnai mano, kad problema yra X, tuo tarpu tikroji priežastis yra Y. Kaip tai atrodo, pavyzdžiui, mano darbe? Dažnai kreipiasi įmonės, tarkim, su prašymu paruošti ir pravesti mokymus apie prieštaravimų įveikimą. Aš klausiu, kodėl reikia tokių mokymų. Sako, nes mano pardavėjai girdi daug prieštaravimų, jiems trūksta atsakymų, nori daugiau kažkokių gerų atsakymų, gerų būdų. Tada įprastai aš sakau, kad, žinot, dažnai pardavėjai mano, kad jų problema, kad trūksta atsakymų į prieštaravimus. Kai tikrovėje jie girdi daug prieštaravimų, nes per anksti pradeda siūlyti, jie siūlo dar nesudomintam klientui. Tai gal jūs norėtumėt, kad paruoštumėte mokymus apie tai, kaip jie galėtų išvengti prieštaravimų arba jų sumažinti. Ir tai visą laiką veikia. Ir čia ne manipuliacija, čia tikrovė. Jeigu išsamiau apie challengerio stilių, reiškia, tai pati struktūra pokalbio. Pradedame nuo provokuojančios įžvalgos, parodė klientui problemą ar riziką, kurios jis pats galbūt iki galo nematė. Aišku, kad tu tą galėtum daryti, tu turi išmanyti kliento problematiką. Be abejo, žaliam nepatyrusiam pardavėjui sunkiau būti gerų challengerių. Antras dalykas, parodyk problemą, išdidink ją, išdidink. Čia tinka spin klausimai. Beje, kas nežinot, kas yra spin, jums vienu rūpesčiu mažiau. Nereikia rūpintis, ar jūs challengeriai. Kas žinot, bet netaikot, geriausiai atveju esate santykių vystytojai. Ir trečias, parodyk naują kelią. Šitą galite nusifotografuoti, nes po to, ką toliau šnekėsim, jūs pamiršit, kas buvo iki šiol. Kažkas gal esate anksčiau girdėję apie challengerius? Pakelkit ranką, kas? Yra žmonių. Taip, nes metodika publikuota.
Bet aš jau 30 metų dirbu su pardavėjais, mokau jos, kasmet pravedu virš 100 dienų ir nusprendžiau, kad turiu teisę savo tipologiją padaryti. Ir kokie tipai šiuo metu dominuoja ir jų daugėja, ką aš pastebiu. Įdomu, ar jūs su manimi sutiksit. Pirmas tipas, apie kurį noriu kalbėti, aš jį vadinu bijantis skambinti. Daugelis sako, čia jaunimas, čia dabar ten Z, kažkokia karta. Ne, nei velnio. Prie mano durų rikiuojasi, eilė vadovų, kurie prašo padėti suaktyvinti jų pardavimų komandą. Dažnai tai kaip tik yra seni pardavėjai, kurie apsnūdo ir nebenori vėl aktyviai dirbti. Pavyzdžiui, prieš naujus metus į mane kreipėsi įmonė, kuri paprašė pakonsultuoti jų pardavimo skyrių. Tiksliau paprašė pusę metų būti tokiu kaip išoriniu pardavimų vadovu. Pusę metų. Sakau, duok prieš tai pasikalbėti su pardavėjais, aš nežinau, ar noriu veltis į tokį ilgą įsipareigojimą. O ten 5 pardavėjai, įmonė parduoda reklamos paslaugas kitoms įmonėms, B2B pardavimai, 5 aktyvūs pardavėjai. Pasikalbėjau su kiekvienu ir pokalbio metu kiekvieno paklausiau tokį klausimą. Vidutiniškai, kiek per dieną padarai pokalbį su klientais? Atsakymai buvo visų panašus. Jie pradžioje vartė akis, o po to atsakymai buvo tokie 2, 3, gerą dieną 5. Supratau, kad čia ne arti dirvonai, įmuos šito projekto. Tada jau kaip pradėjom dirbti kartu, aš šnekuosi su jų blogiausia pardavėja, tokia moterimi, aiškiai. O jis sako, aš nuoširdžiai norėčiau daugiau parduoti. Vat nuoširdžiai. Ką man daryti? Žinai, sakau, pradžiai pradėk daugiau skambinti klientam ir aš tavo atsiųsiu lentelę, ten suvedinėk skambučius, mes aptarinėsim, analizuosim, žiūrėsim, ką toliau daryti. Jis sako, ne, aš noriu patarimų. Tai sakau, ką tik daviau patarimą? Žinot, gal kažką tokio, nežinau, gal kažkas, pavyzdžiui, su dirbtiniu intelektu, tai pasakė, sakau, pataikai į 10-uką, mano temą, palaikyk mano alų. Sakau, turiu telefone, čia GPT, ne šiaip savo, gerą, mokamą. Tiesą sakant, maniškis toks protingas, kad kas mėnesį pas nusirašo po 20 eurų. Ir parašiau promptą. Promptą taip ir parašiau, reklamos paslaugų, B2B, pardavimo vadybininkas padaro 3, max 5 skambučius per dieną. Susitikimų nedaro, parduoda mažai. Patark žmogui, ką daryti, kad daugiau parduoti. Žiūrim, tikros atsakymus. 3-5 skambučiai per dieną, čia ne aktyvumas, čia kavos pertraukos statistika. Kai pardavėjas daro 3 skambučius, CRM sistema jaučias nereikalinga. Tada supratau, kad pas maniškį neblogai humoro nustatyta ta skalė. Bet aš tikiu žmogaus norų tobulėti ir vėliau tai moteriškiai dar pasiūliau, sakau, klausyk, gal nori į pardavimo mokymus, kitą savaitę vesiu aktyvų pardavimą, yra vietų, nemokamai to projekto rėmose gali dalyvauti. Jos atsakymas, cituoju, man ne 20 metų, kad mane į mokymus. Tai jį toliau nebedirba. Bet tikra istorija, ką mums pavyko nuveikti per pirmus 4 mėnesius šių metų šito įmonėje. Pradėjom nuo naujų. Tiesą sakant, sausį manęs nebuvo, sausį buvau džiunglėse, tai nuo vasario pradėjom. Per pirmus 4 mėnesius tos įmonės pardavimai pašoko apie 5% lyginant su pernai tuo pačiu laikotarpiu. Mūsų ambicija yra padvigubinti, bet aš nemanau, kad mums pavyks. Aš tikiu, kad mes patrigubinsim. Tik tai norėčiau, kad įmonės akcininkas net pažintų save šitoje prezentacijoje, nes mes su juo to nesitarėm. Ale kas tikrai žinau, kad net pažins savęs, tai ta moteris. Nes jai ne 20 metų, kad vaikštų po konferencijas. Smagu matyti tiek 20-mečių, jaunų žmonių. Žinau, vis dar yra galvojančių, čibonis nieko naujo nepasakė, bijančius skambinti buvo visada. Taip, aš sutinku, tik dabar epidemija, dabar jų daugiau. Bet sekantis tipas, visiškai, reiškia, mano atrastas, garantuoju, niekur negirdėjot, dar niekur nepublikuota. Į ką mutuoja bijantis skambinti? Bijantis atsiliepti. Žinau, manot, kad juokauju, bet neseniai pradėjau pirkti tokią testinę paslaugą iš įmonės, kuri kas mėnesį man siunčia sąskaitą, aš apmoku, gavau projektų vadovę. Mergina, aš jai siunčiu laišką su klausimu, 2 dienas neatsako, aš jai skambinu, atmeta ragelį, atrašo laišką. Kitą kartą vėl siunčiu klausimą, vėl neatsako, vėl skambinu, vėl meta ragelį, vėl atrašo. Parašiau sykį žinutę, sakau, kada tau skambini darbo metu, kad galėčiau pasitarti.
trumpinant istoriją, žodžiu, mes nesuvaibinom, aš jos vadovai pasiskundžiu, vadovė sako, duok jai dar šansą, daviau šansą, nepavyko, dabar vadovė, mano projektų vadovė. Žiūrėkit, ką norėjau pasakyti, kad tie du tipai, jų ypač antrojo daugės, tarp jūsų yra čia kaip virusas, geriau su kaukiam būti. Bet aš nemanau, kad tai reikėtų laikyti kažkokią negalę, kurią privalom toleruoti, priimti kaip yra ir integruoti įmonės. Aš su amžiumi matyti radikalėjų. Aš manau, jei bijai skambinti, nedirbk aktyviuose pardavimuose, jei bijai atsiliepti, nedirbk aptarnavime. Iš visų žmonėme dirbk. Pritarėt? Bet mes kažkokio pozityvo reikia. Pozityvo liko 2 minutės. Reiškia, aną dieną užsukau į sporto prekių parduotuvę. S-sportas, ateities gatvėje Vilniuje, gal kažką žinot. Užrašyti dviratį aptarnavimui. Užrašiau dviratį. Prieina pardavėjas Petras. Petras, žinot, kas nors iš sporto? Sako, Dariau, tugi dar bėgioji? Jo. Norėtum batelių, kurie kai bėgi kelia į viršų. Man nereikia batelių, bet sudomino. Sako, turiu tavo dydį, nori pasimatuoti? Ne aš čia sakau. Užsidėjau. Žinokit, iš tikrųjų, taip kažkaip įdomiai, noris bėgti su jais. Nusiėmiau, dedu į dėžę atgal, jau eisiu. Petras, klausyk, sako, kokia abejonė tau trukdo nuspręsti juos pirkti? Tokį klausimą uždavė ir pamačiau mintyse, kad man šiaip jie tai patinka ir daug šansų, kad aš dabar išvažiuosiu, o paskui vėl grįšiu nusipirkti. Sakau, supakuok batelius, sakau. Bet, reiškia, ko nežinojo nei Petras, iki šiol niekas nežinojo, kad tą rytą aš gavau žinutę SMS-ą, kad siunta atėjo į paštomatą, o aš batelius prieš 3 dienas nusipirkau bėgimo. Aš prisiminiau, būdamas ten, galvoju, tai gražinsiu tuos, kur paštomatė. Grįždamas pasėmiau tuos iš paštomato, prasivežiau, vis tiek išpakavau, užsidedu vienus, užsidedu kitus, jie tokie skirtingi. Bet tai faina, vieni mane kažkaip į viršų kelia, kiti taip prie žemės, laiko. Galvoju, bus, pasiliksiu abu, bus pagal nuotaiką. Tai... Laikas spaudžia, aš turiu dar istorijų, bet laimė yra kiti metai. Tai noriu paraginti visus, kai jau bus pertrauka, kai bus pietų pertrauka, pakelti po bokalą už challengerius, už stiprius klausimus, nebūkim brošiūrom ir susitikim soc tinkluose. Strava, neįdėta Strava, pakvieskit mane, bėgioju su 2 bateliais.